Labas vakaras lietuviško futbolo gerbėjai, su jumis sveikinamės iš Klaipėdos miesto centrinio stadiono, toks Brecovas prie kamulio. Perdavimas su Bartkui, čia viskas vyksta labai įdomiai, čia wow. Išsigelbsti, šiaip ne taip, Vilniaus Žalgiris. Don Kalebas. Šernas galva ir kamuolys vartų tinkle, 1-0. Klaipėdos Atlanto štai taip išsiveržė į priekį. Pirmasis Klaipėdos Atlanto įvartis šiame sezone į Vilniaus Žalgirio vartus ir dabar galime tik pasimėgauti, kaip viskas čia klostėsi. Vaikus perdavimas ir Darvydas Šernas pasiekė jį. Geras perdavimas ir Darvydas Šernas vėl ten pavojingai, nedaug rūko. Tikrai stipriu pagrindinės sudėties žaidėjai. Čia gražiai, Modestas. Kas iš Slovėnijos, Vorobjovas. Brunierė, pradaginėjus ten, Perezas. Puikus jos smūgis. O čia pat. Dobrytovas. Vados aikštelėje, jo perdavimas. Atsipa dabar žalginiečiai. Andrejus Kordašas galvo pasiunti kam. Pralaimė, liko prieš Domantą Šimkų. Čia žalginiečiai bando kontratakuoti. Nuokolės nėra. Kišas. Jis baudos aikštelėje. Perdavimas smūgis ir lygų 1-1. Vilniaus Žalgiris 34 minutė. Lygina rezultatą. Matas Vareika stambių planų. Tęsia savo puikią seriją jaunasis Vilniaus Žalgirio futbolininkas. O čia ir epizodo pakartojimas. Kišas nepagailėjo perdavimo. Vilties, kad antrose rungtynėse pakaks dviejų įvarčių ir viskas bus gerai. Čia Darvydas Šernas bandė nepasiduoti. Didžiai įdomu. Jo, perdavimas į priekį. Darvydas Šernas laimėjo kovą dėl pozicijos pavyko. O Berkovicui vėl tenka demonstruotis. Perimtas kamuolys. Vilniaus mano priekyje. Šernas taip pat. Kumščiais Berkovicas mušo kamuolį. Turėjos pakartojimą taip pat. Galės tuo sutikti. Čia smūgis, kišas. Tikrai geras pradės rungtynių arbitras iki pirmojo kelnio pabaigos. Čia kišas priekyje griūna Petkovas. Viskas nesibaigia, wow, kas čia vyksta ir įvarčio nėra. Štai taip, čia Andrius Bartkus smūgis galva. Bimenijama šalia vartų smūgiuoja. Klaipėdos Bimenijama, jo smūgis. Neblogai, išsuko kamuolį. Neužangirio. Viena iš tavo. Pasiekti lygiasias Vilniečiai. Keturi taškų įskirtų komandas, čia darbuojasi vartininkas, žiūrime, kuo viskas. Ir čia pavyksta pelnyti įvartį Lyvijų Antalis. Smūgiuoja galvą. Dešimtas jo įvartis. Atvysime pakartojimą. Iš niekur dabar pelnė įvartį Vilniaus Žalgirio futbolininkas. Na taip, Lyvijų Antalis. Svarbiausia ramiai Vilniaus Žalgiris sužaistas. Paskutinėsias rungtynių akimirkas. Viktoras Perezas čia dar pabando smūgiuoti, kiek virš vartų skrėjo jos siūstas kamuolys aukščiausiąją lygą. Čia mes matysime 11 metrų baudinį. Mama užverda gynėjui. Na taip, čia daugiau ir nebeliko ką padaryti, nors gali ir neprasižengti. Jo Antalys įsibėgėja smūgis ir 3-1 Vilniaus Žalgiris išsiveržia dar labiau priekį, didina pranašumą 4 minutes. Pradeda Mindaugas Jeckus, taigi realizavęs 11 metrų baudinį, Jo Antalys susilygina su komandos draugu Tomislavu Kišu, būtent rezultatyviausių futbolininkų statistikoje. Įspūdingas toks pasiekimas, po 11 įvarčių jau dabar yra pasiekę žaidėjai. Dabar galėjom draugiškai rungtyniauti tarpusavėje. Žiavo Luišas Martinšas ir Aidi. Teisėjo Šilpukas baigėsi šios rungtynės. 3-1 pergalė čia Klaipėdos miesto centrinėme stadione švenčia sostinės ekipa. Vilniaus Žalgiris įveikė jie. Žalgiris, Žalgiris, Žalgiris.